Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. COVID-19 pandemija daro viską, kad sportas Lietuvoje ir visame pasaulyje sugriūtų, tačiau nebuvo žingsnio. Oi, nuo lentos, pataiko Čenka. Save parodyti, ir čia yra galimybė, kurios dabar neišnaudoja Modestas Paulauskas. Domantui Vili, Žemaitis. Nesinaudoja užtvarą ir vieną sutvarko Igną Lukošių. Treniauskas. Vasiliauskas prieš Rinkūną. Yra aukštesnis. Tuo bando naudotis ir pataiko Grantas. 16 minučių. Per kiekvieną mačą ir asistuoja beveik po du kartus. Savo draugams, savo Žemaitis demonstruoja universalumą ir patyrimą. Vieną. Tačiau Nevėžis turi Kariniauską. Kuris galų gale pataiko iš tolimojo nuotolio. Prameta Čepukaitis, čia namų darbas. O čia Rinkūnas. Tvarkosi, jautė šalia savęs. Klaida Kalaidzakis. Ir apšvarina į Rinkūnas, vienas iki galo. Palieka kamuolį Marinėlį, šiais iš eilutės. Dzūkija didina vertas trijų taškų. Viską gerai padarė puolime Dzūkai. Vaidas Kariniauskas, 2+1, va tokio žaidimo norėtųsi iš Nevėžio komandos antrosios linijos. Vilys, Kariniauskas, Čepukaitis, puikiai. Trikampį puolime dabar sužaidė Nevėžio krepšininkai. Turi daugiau opcijų dabar Nikola Vasilievas. Su Gidriu Staniulio ateimu būdavo variantų. Pataiko Vilys ir Staniulis dar prasižengė. Abiejų komandų. Kazakauskas, Vilys. Pataiko iš toli Vilys, svarbus momentas. Dar vienas jo drąsus išpolis. Jomantas. Tiesiog neišmuša, bet išplėšia. Žaidėjų sąraše nėra. Jomantas, puikiai juda kamuolys iš eilutės. Simas Jasaitis, du vyriam. Žemaitis. Perkybojo varžovą, 4-0. Dzūkus. Kariniauskas, Lukošius. Kalaidzakis, laisvas iš toli. Ignalų sekundė, Jasaitis, dar vienas kamuolys po varžovų lenta. Ir mato Juciko atakos pabaiga. Laimi kovą po varžovų lenta. Kalaidzakis prieš mato Juciką. Jucikas iš eigos. Žemaičio saldainiukas, kurį iš Kariniauską. Ateis čia Pukaitis į pagalbą. Simas Jasaitis ir dar vienas nuimtas kamuolys. Žemaitis iš toli, pataiko Kristupas Žemaitis. Ačiū galimybę atakuoti iš toli, lyg ir buvo kuriama. Jasaitis laisvas, pataiko ir Simas iš toli su Jomant. 2-2, pabara dabar Kariniauskas Lukošių. Pats prasprūsta, pataiko ir Staniulis dar užsidirba. Jasaitis. Iš karto netliko metimo, tačiau meta iš sudėtingos situacijos. Šansas pralaimėt mažesniu nei 6 taškai skirtumu. Lieka neišnaudotas 80-74.